Ir toliau tęsiasi nacionalinis krepšinio lygos turnyras. Deja, plungiškiams jis gana nesėkmingas. Spalio 11 dieną išvykoje Olimpas skausmingai pralošė vieninteliai sostinės komandai Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto komandai. Nuo pat rungtynių pradžios žaidimas kur kas sėkmingiau klostėsi vilniečių komandai. Plungiškiams buvo labai sunku įsivažiuoti į žaidimą, daugiau nei 4 pirmojo kėlinio minutės jie žaidė nepelnydami taškų. Ir tai leido varžovams įgyti dviženklį taškų skirtumą – 10-0. Šiek tiek ledus pralaužė taiklus Tomo Domarko tritaškis, pasiųstas į šeimininkų komandos krepšį. Tai daug nepagelbėjo, kėlinį Olimpas pralošė 9 taškų skirtumu – 20-11. Antrasis kėlinys Plungės komandai buvo ne ką sėkmingesnis. Šiame ketvirtyje, taip pat kaip ir pirmajame, jie pelnė 11 taškų. Taigi per pirmąją susitikimo pusę Olimpas pelnė tik 22 taškus, tuo tarpu varžovai beveik dvigubai daugiau – 42. Trečias ir ketvirtas kėliniai taip pat nieko gero nežadėjo. Vilniečių gynyba Olimpui pasirodė nepalaužiama. Per trečiąjį kėlinį šeimininkų komanda pelnė 20 taškų, Olimpas kiek mažiau – 19. Tačiau jau anksčiau įgytas Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto komandos pranašumas lėmė, kad po trijų kėlinių komandos skiriasi 21 tašku – 62-41. Ketvirtasis kėlinys vilčių taip pat nesuteikė. Be gailesčio griaudami svečių komandos gynybą, šeimininkai ne tik kad neleido ją prisivyti, bet ir dar labiau padidino savo pranašumą. Rungtynės baigėsi 24 taškų skirtumu ir Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto komandos pergalė – 87-63. Per šias rungtynes vilniečiai dominavo visose statistikos kategorijose. Vilniaus Mykolo Riomerio universiteto krepšininkai buvo taiklesni iš dvitaškio, tritaškio zonų, taikliau metė baudas, atkovojo daugiau kamolių ir blokavo daugiau varžovų metimų. Tiesa, abi komandos klydo vienodai dažnai – po 19 kartų. Rezultatyviausiai nugalėtojų komandoje žaidė po 15 taškų pelnė Paulius Semaška ir Tadas Padegimas. Po 13 taškų pridėjo Dovis Bičkauskis ir Karolis Brusokas. 10 taškų į Olimpo krepšį įmetė komandoje debiutavęs Modestas Gylys. Plungiškių gretose rezultatyviausi buvo Deividas Keburys ir Dainius Vaitelis. Pelnė atitinkamai 18 ir 16 taškų. 8 taškus įmetė Ovidijus Kaminskis. Kitą dieną spalio 12 Plungiškiai namuose priėmė svečius iš Šilutės. Nors pirmajame kėlinyje pirmuosius 2 taškus pelnė Šilutės komandos žaidėjas Nerijus Anglickis, netrukus jiems buvo sakyta taip pat 2 taškų, kurį šuolių įmetė Olimpo polėjas Deividas Keburys – 2-2. Abiems komandoms pirmoji šio kėlinio pusė ėjusi gana apylygiai, nors vienu kitu taškų priekyje visada buvo Šilutiškiai. Įpusėjus kėliniui varžovai šeimininkus ėmė vis labiau lenkti ir kėlinį baigė turėdami 7 taškų skirtumą – 16-23. Antrasis kėlinys Olimpui daug nesiskyrė nuo pirmojo. Šiame kėlinyje jis pelnė 15 taškų ir kiek pažabojo varžovų komandos atakas, leido Šilutei pelnyti 17 taškų. Ilgai pertrauką svečiai išėjo turėdami 9 taškų pranašumą – 31-40. Trečiasis varžybų ketvirtis teikė šiokių tokių vilčių. Jis prasidėjo Šilutės žaidėjui Eivydui Malaščiakui pažeidus vidurio linijos taisyklę, tad kamuolys atiteko Plungės komandai. Tuo suskubo pasinaudoti Olimpo gynėjas Evaldas Lengvinas ir įsūdė priešininkams tritaškį. Pradžioje kėlinio komandos žaidė labai apylygiai, nors Olimpas vis atsilikdavo 5-6 taškų skirtumu. Kėliniui šeimininkų ryštas pamažu vėl ėmė menkti. Vėl prasidėjo klaidos, sekančios vieną kitą ir netikslus tolimi metimai. Netikslus buvo 4 iš 4 mestų tritaškių. Baigiantis kėliniui komanda skyrė 11 taškų. Tačiau paskutinėmis sekundėmis Dainius Vaitelis pelnė 2 taškus ir sumažino skirtumą iki 9 – 52-61. Ketvirtasis kėlinys Olimpui ėjosi vis taip pat nesėkmingai. Šeimininkams vis nepavykdavo pralaužti varžovų gynybos, be to koja kišo klaidos. Keletą kartų šeimininkai buvo sumažinę skirtumą iki 5 taškų. Ir tik patikėjus, kad dar ne viskas prarasta, Šilutiškiai vėl surengdavo sėkmingą ataką. Tiesa, šį kėlinį Olimpas laimėjo minimaliu taškų skirtumu – 18-17. Tačiau bendras rungtynių rezultatas – 77-78. Rezultatyviausiai Olimpo komandoje žaidė Dainius Vaitelis pelnė 17 taškų. Raimundas Lenskus ir Evaldas Lenginas – po 10 taškų. Nugalėtojų komandos gretose rezultatyviausiai buvo Tomas Lenkūnas – 16 taškų, Edgaras Kuzmovskis – 14 ir Eivydas Mulaščiakas – 13 taškų. Artimiausios Olimpo varžybos namuose įvyks spalio 18 dieną 18 valandą. Komanda susitiks su Šakių Zanavyko krepšinio klubu.